Šiandien rugpjūčio 1 diena, graži vasaros diena ir mes tęsiame savo pažintinės kelionės automobiliu po Lietuvą. Šiandien mūsų kelionės kryptis Pagramančio regioninis parkas. Būtent gražiame Akmenos upės slėnyje įsikūrusi nemažiau graži Lakštingalų slėnio poilsiavietė. Taip pat Akmenos šioje vietoje daro vingį, o kitoje upės pusėje atsiveria atodanga, kurią galima pasiekti pėsčiomis. Nuo poilsiavietės iki atodangos veda Akmenos pažintinis takas. Taip pat apžiūrėsime regioninėme parke, Pagramančio regioninėme parke Lakštingalų slėnį ir praeisime Akmenos pažintiniu taku. Būtent čia Lakštingalų slėnyje, kuris yra netoli Pagramančio miestelio Alijošiškėse, prasideda Akmenos pažintinis takas ir jis čia baigėsi, taip pat Lakštingalų slėnyje. Iš tikrųjų, įspūdinga, įdomi vieta, pasivaikščiosime, papasakosime, apžiūrėsime. Lakštingalų slėnis rekreacinė Pagramančio regioninio parko zona, įkurta Akmenos upės kilpoje. Nuo poilsiavietės iki atodangos veda Akmenos pažintinis takas. Ir tai tarsi vizitinė Pagramančio regioninio parko kortelė. Slėnyje yra tvenkinys su salele, žaidimų aikštelė su supynėmis, pavėsinė bei nedidelė strada. Ir šiame slėnyje kasmet vyksta įvairūs kultūriniai renginiai, puikus kraštovaizdis ir žinoma gerai išvystyta rekreacinė struktūra pritraukia lankytojus. Pagrįstai galima sakyti, kad tai yra išties rami, natūrali gamtos oazė, kuri traukia tiek ramybės ieškančius keliautojus, tiek gamtos mylėtojus. Poilsiavietė, kaip matome, įkurta tikrai vaizdingoje vietoje, būtent šalia upės vingio. Ir Lakštingalų slėnio poilsiavietė yra išties erdvi, su įrengtais stalais, suolais, pavėsinėmis, laužavietėmis. Yra tinkama tiek trumpam sustojimui, tiek ilgesniam poilsiui. Čia galima ne tik pailsėti, bet ir pasimėgauti gamta. Stebėti paukščius, klausytis upės šniokštimo, pasivaikščioti aplinkiniais takais. Štai yra Akmenos upė, kuri teka pro Pagramančio regioninį parką, yra reikšminga šio parko kraštovaizdžio ir gamtinės ekosistemos dalis. Ir galima pasakyti, kad parko teritorijoje Akmenos upė nusidriekia maždaug 30 km. Parkas garsėja kabančiais tiltais, jų šiame pažintiniame take yra net 2. Vienas pasitinka kaip tik tako pradžioje, o kitas pabaigoje. Neilgas, bet vaizdingas pasivaikščiojimas Akmenos upės pakrante, išbandant žinoma kabančius tiltus, užkopiant ant atodangos. Yra puikiai proga artimiau susipažinti su šiuo regioniniu parku. O nuo atodangos žinoma atsiveria Lakštingalų slėnio puikiai panorama. Tuo pačiu reikia pasakyti, kad pažintinio tako ilgis kiek daugiau negu 1 kilometras, o pats maršrutas yra žiedinis.
Maršrutas, kaip jau matėme, eina Akmenos upės pakrantės pievų takais bei pramintais miško takeliais. Maršrute yra 2 kabantys tiltai, kaip jau sakėme, ir 2 ilgi mediniai laiptai, vedantis aukštyn ir žemyn. Na ir kaip tik kopiame į viršų, nuo kur atsiveria tikrai puikiai panorama. Na, kaip matome, tai išties aukštas ir gana status skardis prie Akmenos upės. Jį pasiekti galima, žinoma, pėsčiomis, pėsčiųjų taku ir užlipant laiptais. Ant atodangos yra įrengta nedidelė poilsiavietė su suolais. Na ir nuo čia atsiveria įspūdingas vaizdas į Lakštingalo slėnį ir vingiuojančią Akmenos upę. Atodangos aukštis apie 30 metrų, o ilgis palei upę apie 200 metrų. Na ir slėnio atodangų vertė tai viduriniojo ir viršutiniojo ledynmečių pjūvis, būtent Pleistoceno pjūvis, lyg atversta ledynmečių knyga. Na, apskritai galima sakyti, kad atodangos tai beveik 200 tūkstantmečių pagramančio apylinkių ir pietinio Žemaičio aukštumos šlaito tikrai išsami geologinė istorija. Taigi kaip tik leidžiamės laiptais žemyn ir žinoma tęsime kelionę taku toliau. Nusileidus nuo atodangos viršaus, takas toliau eina paupio pievomis. Takas išties nušienautas, tad eiti tikrai visai patogu. Na ir takas vėl priartėja prie upės. Po kiek laiko pasiekėme ir kitą kabantįjį tiltą. Na, reikia pasakyti, kad pakabinami tiltai yra tikrai vienas iš esminių Pagramančio regioninio parko išskirtinumų. Taigi einame antruoju šio tako tiltu per upę. Na, tikrai neabejotina, kad reikia ne tik pamatyti, bet ir išbandyti. Taip pat galima pasakyti, kad viso regioninėme parke yra net 12 kabančiųjų tiltų. Akmenos upė ypač vingiuota ir vos porą šimtų metrų paplukdžiusi savo vandenis tiesia jį suka į šoną. Na, šios upės vanduo pasižymi pakankamai didelė kritimo nuokainė, kas išties suteikia smarkių rėvų arba smarkių srovių charakterį. Tai žinoma pritraukia gamtos ir aktyvaus poilsio mėgėjus, nes upės atkarpos žiemos ir pavasario laikotarpiu tikrai yra populiarios baidarių ir plaustų maršrutams. Akmenos upės slėnyje taip pat yra vertingų gamtos ir geologinių objektų, o upės gamtinė aplinka apsupta didelių eglynų ir kitų miškingų plotų. Na, taip pat upės slėnyje randamos gana retų augalų rūšys. Taigi gana greitai įveikėme visą maršrutą ir vėl
Vėl grįžame į Lakštingalo slėnį. Na ir galima pasakyti, kad šituo pažintiniu taku galima eiti tiek pagal laikrodžio rodyklę, tiek priešinga kryptimi. Tačiau, kad ir į kurią pusę eitume, Akmenos pažintiniu taku po vieną kartą užlipti ir nusileisti mediniais laiptais vis tiek teks. Kaip jau minėjome, Akmenos pažintinis takas įrengtas 2004 metais kairiajame Akmenos upės krante, siekiant supažindinti su Akmenos upės slėnio kraštovaizdžiu. Tako ilgis kiek daugiau nei 1 kilometras. Tiesa, skirtingose šaltiniuose ši informacija skiriasi, bet tai tikrai nėra taip svarbu. Kaip jau sakėme, šiame pažintinėme take yra net 2 kabantis tiltai ir 2 laiptai. Be to, šiuose laiptuose yra po 200 laiptelių kiekvienuose. Tokia tiesiog Akmenos pažintinio tako statistika. Tai dar vienas pažintinis takas, kurio maršrutas susilieja su viena iš Camino Lituano maršruto atšakų. Ir kodėlgi verta čia apsilankyti? Visų pirma, takas yra sąlyginai trumpas, nereikalauja daug laiko, be to tai labai vaizdingas pasivaikščiojimas gamtos apsuptyje. Kopimas ant atodangos, kaip jau sakėme, suteikia galimybę mėgautis panoraminiu slėnio vaizdu. Ir pagaliau takas veda per tikrai autentišką kraštovaizdį su upės vingiais, skardžiais ir rieduliais. Ši vieta tikrai tarsi Pagramančio perlas, kviečiantis sustoti, atsikvėpti ir pabūti gamtos apsuptyje. Ne veltui ji vadinama Lakštingalo slėniu. Čia tikrai dažnai galima išgirsti jų giesmes, ypač vasarą, kai slėnis skendi žalumoje ir ramybėje. Kaip ir kiekviena kelionė, ši taip pat paliko puikų įspūdį. Tai buvo ne tik malonus pasivaikščiojimas gamtoje, bet ir gyvas susitikimas su išraiškingu Lietuvos kraštovaizdžiu. Kiekviena tokia išvyka visapusiškai praturtina. Tai dar vienas priminimas, kokia graži ir turtinga yra mūsų Lietuva.